mokėsi ir Luko Vaneta šioje kovoje. Įmėlinį į rinko kampą kviečiamas dalyvis atstovaujantis sporto klubą Ošimas Šakiai. Sutikite Arnoldas Ragažinskas. Svorio kategorija iki 72 kg ir kaip minėjo, kova vyks pagal MMA taisyklės. Du raundai po 5 minutės. O šioje kovoje jau galimi smūgiai į galvą parteryje. Ko gero pats didžiausias laikas prieš kovą matyti šias merginas reikia. Ar kartelį? Ir šiltos ovacijos. Okay.
Džiu-Jitsu trečios vietos laimėtojas. Ir jis turėjo 5 kovas. MMA būtent šių 4 baigėsi jo pergalę. Ir tik kartą teisėjas po jo kovos kėlė ne jo ranką į viršų. Aukščiau rankos. Rankos, rankos, aukščiau. Dar, dar, dar. Toliau. Paruošk. Dar kartą. Gerai, viskas. Viskas. Kėlį pastatai. Neduok rankų, neduok rankų. Сутки, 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 с
Dankjus. Не два, то Франко! Линкьо, линкьо! Не два! Šią kovą rankos laužimo laimėjo Lukas Raškaitis. Sporto klubas Grupa Šiauliai. O ši kova atsakė klausimą, kodėl šis turnyras vadinasi Power Fight. Dėmesio, šios kovos dalyvus apdovanoja mūsų rėmėjų Eurus atstovas Julius Čiegis. Eurus, jūsų įmonės teisininkas. Ir nepabėgite į vienas iš kovos dalyvių arba apdovanojų. Jūsų jau laukia vienas smagi kino, ne tiek smagi foto sesija. Dar reikia pasirinkti, kurie fotoaparatą žiūrėti.